Taigi, tavo pirmosios rungtynės starto sudėtyje, kaip jauteisi, ar esi 100% jau pasiruošęs rungtyniauti, ar dar jauti, kad šiek tiek trūksta? Na, pirmas varžybas iš tikrųjų ir dar kol kas nesijaučiu, kad būčiau pilnai pasiruošęs. Iš tikrųjų trūksta tiek žaidiminės praktikos, tiek fiziškai dar nesu pilnai pasiruošęs žaisti, bet judu į priekį ir manau, ateity viskas bus gerai. Berods du rezultatyvūs perdavimai, tai tau geras rezultatas yra? Be abejo, geras, galėjau dar įvartį muš, bet nežinau, kažkaip tie vartai atrodo, kad užburtytų tų progų per šitas varžybas, kurias žaidžiau Žalgirį turėjau ir tas progas buvo labai geras, bet kažkaip, nežinau, trūksta sėkmės, kažko dėlsiu užburti vartai. Na ir tavo trumpas rezumė apie rungtynės, ar jos pavykusios ir ar tai lengvas žengimas į taurės pusfinalį? Na, rezultatai rodo, kad užtikrintai žengsimės į pusfinalį ir varžybos buvo labai geras. Ypač, ko gero, pirmas 30 minučių išėjom labai užtikrintai, užsivedė ir iš tikrųjų net kažkiek nuostabu buvo, kad po tokio rezultato pirmų varžybų išėjom į aikštę tokie motyvuoti. Ir tik tai aišku gaila, kad prasileidom tos dviejuočius, bet manau viskas gerai.